Vienas prisilietimas iki kavos magijos. DeLonghi. Išlaisvink kavos pupelių malonumą. Laidą pristato socialinė iniciatyva Nežvairuok. Nesinaudok telefonu vairuodamas. Projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Pats vidurvasaris Liepos 15-oji ketvirtadienis. Aš sveikinuosi su jumis iš Delfi ryto studijos ir kviečiu šį rytą leisti drauge. Jau šį rugsėjį Lietuvoje startuos nebejotinai didžiausias sporto renginys šalies sporto istorijoje – pasaulio salės futbolo čempionatas. Pirmą kartą tokio dydžio turnyrą startuos ir Lietuvos futbolininkai, na, o mūsų studijoje šį rytą svečiuojasi Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius. Labas rytas, Edgarai. Labas rytas. Išsiaiškinsime apie šitą turnyrą viską, ką tik galim žinoti. Edgarai, nusikelkim į tą laiką, kai apskritai sužinojot, kad Lietuva gavo tokį šansą. Visų pirma, kaip reagavo, čia didelis labai dalykas, ar ne, Lietuvai? Aš atsimenu, mano buvo pačios pirmosios darbo dienas, kada buvau paskirtas generaliniu sekretorium. Tai 2018 metų spalio pabaigoje teko sužinoti šią džiugę žinę visai Lietuvai ir visam FIFA pasaulio futbolo bendruomeniai. Tai iš tikrųjų turėjom vykdomojo komiteto posėdį tuo metu, kada atskrėjo tą žinutę iš FIFA's, kad taip jūs esate nugalėtojų sąraše ir jums atiteko garbė ir teisė rengti šį pasaulio salės futbolo čempionatą. Tai iš tikrųjų buvo beproto didelis džiugesys, ėjom į spaudos konferenciją užsivedę pranešti, pasidalinti su Lietuvos futbolo bendruomenė šią džiugę žinę, o po to jau, kaip sakoma, atėjo tos kitos mintis, ką dabar darysim, kaip darysim ir kada prasidės visas darbas. O aišku, visas darbas iki to prasidėjo 2016 metais, kada buvo aplikuota, kada buvo teikti visi dokumentai, paraiškai ir užtruko iš tikrųjų 2 metus FIFA, kol paskelbė, kad nugalėtojų teisė atitenka mums, Lietuvai. Ko gero, tų iššūkių tikrai yra ir buvo. Apie juos pakalbėsim, bet įdomu, ką patys FIFA atstovai sakė, kodėl išsirinko Lietuvą ir jie komentuoja tokius dalykus. Matot, vėl, kai aš sakau, didžiojo futbolo infrastruktūra Lietuvoje idėja nėra gera situacija ir nėra kokybinės tos vadinamos šuolio šiandien dienai. Negalime to pasidžiaugti, dėl to ir tarptautinių rungtynių turime tikrai nedaug, bet salės futbolo čempionato infrastruktūra bus tikrai nereali aukšto lygio ir FIFA turi mažiausiai klausimų, kas liečia su infrastruktūra, nes prieš čempionato paskelbimą buvo vizitai, kada buvo vadinami inspekcijos visų arenų ir kaip pamatė iš tikrųjų kokio lygio arenas krepšinio mes turime, tai klausimų neliko. Neveltui esame, kaip aš sakau, krepšinio šalis ir dėka Lietuvoje 2011 metais vykusio Eurobasket turnyro turime galimybę. Ir aš manau, buvo vienas iš pagrindinių motyvų, dėl ko FIFA suteikė mums rengti šią čempionatą, dėl to, kad yra arenos nerealaus lygio ir užimtumas ir visa logistinė bazė yra tikrai kuo pasidžiaugti. Krepšinis, prieš tai buvusiai krepšinis padėjo šiek tiek futbolui šį kartą, ne? Jokauju, bet iš tikrųjų taip, nes turime infrastruktūrą ir ją turime išnaudoti tokiems aukšto lygio renginiams. Kągi, pasidžiaugėte, aš įsivaizduoju tikrai puikiai žinia, bet su visu džiaugsmu ateina ir atsakomybė ir iššūkiai. Tai ką reikėjo padaryti, kaip atrodė visas tas planavimas? Iš tikrųjų, tas planavimas toks įdomus gavosi. Planavom vienaip, tada atsirado COVID-as, teko vėl viską persiplanuoti. Pandemija keičia dalykus. Persislinkti metus laiko į priekį ir persidėlioti visą veiksmų grafiką, planavimo ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, kaip sakau, patirtis pačiam, patirtis visam organizaciniam komitetui ir patirtis tai pačiai FIFA. Tai iš tikrųjų, to planavimo buvo, yra ir bus daug, kad ir lieka nebedaug keli mėnesiai iki pasaulio salės futbolo čempionato Lietuvoje. Bet iš tikrųjų, dar darbų yra daug nepadarytų, daug padarytų darbų. Tai iš tikrųjų yra ką veikti ir to planavimo kiekvieną dieną tenka persiplanuoti tam tikras veiklas. Tu, kai aš sakau, planuoji pirmadienį, kad bus taip, o penktadienį gauni pandeminės situacijos tam tikras žinutės ir vėl reaguoja atitinkamai savo veiksmus. Tai prie to jau įpratom, prie to įprato visas organizacinis komitetas, FIFA irgi tą supranta ir dirbam su iššūkiais kiekvieną dieną. Per pandemiją iš tikrųjų matėm, kaip visai tie sporto renginiai vyko ir NBA burbulas buvo padarytas ir žiūrovai kartoniniai ar nebuvo. Tai turėjote ABC planus, kas jeigu?
Turėjome ir turime ir dabar pasiruošę A, B ir C planus, kas liečia arenų užimtumą su žiūrovais, be žiūrovų ir taip toliau. Tai šiandien tai yra pagrindinis iššūkis, ties kuo dirbame, nes dėliojamės planą, kad 75 galbūt procentai galėtų būti arenos užpildytos žiūrovais, ką ir turėjo krepšinis per olimpinę atranką, kur puikiai įgyvendino tą visą burbulą. Ir mum irgi šiek tiek pagelbėjo, kad aš sakau, kitas realus variantas šiandienai maketuojamas yra 50 procentų arenos užimtumas ir turime C variantą iš vis be žiūrovų. Tai yra uždaros duris, burbulas, griežta kontrolė ir taip toliau. Tai su šitais trim variantais ir dirbam. Ir tai yra šiandieninis pagrindinis iššūkis, tas vadinamas Return to Play protokolo paruošimas, pasitvirtinimas ir kiekvieną savaitę atnaujinimas pagal esančią situaciją. Tai žiūrovai, aukščiausios sąlygos užtikrinimas, saugumas ir taip toliau yra tie pagrindiniai kriterijai, ties kuo ir dabar dirbame. Ir pagrindinis darbas kiekvieną savaitę vyksta, adaptuojantis prie situacijos esamos. Daug darbo, bet iš tikrųjų džiugesio futbolo gerbėjams tikrai bus Lietuvoje. Vyks visas turnyras trijose Lietuvos miestuose. Vėlgi, ar čia yra centralizuota, jūs viską valdot ir sakot, kaip ką kam daryti, ar miestai natvarkosi patys, kaip ta visa komunikacija vyksta? Iš planas buvo, kad turėtų vykti čempionatas penkiose miestuose. Planavom, kad ir Panevėžy, ir Šiauliuose vyks, bet dėka infrastruktūra buvo gerai, bet neturėjom tiek apgyvendinimo įstaigų, kurios atitinkamo lygmens galėtų įsipareigojimus prisimti, tai teko šios minties atsisakyti. Ir galiausiai čempionatas vyksta trijose miestuose, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, taip yra centrinis mūsų ofisas LOC, taip vadinamas, kuris bus įsikūręs Kaune čempionato metu, FIFA's visas organizacinis komitetas taip pat bus Kaune, bet kiekvienoje iš arenų, kiekviena mieste bus atsakingi mūsų asmenys, kurie ir dirbs, bet viskas vyksta centralizuotai ir už viską atsakinga yra FIFA kartu su Lietuvos futbolo federacija. Dalyvaus ir Lietuvos futbolininkai ir tai yra tikrai džiugi žinia. Kaip jiems sekasi visas pasiruošimas, ką jiems reiškia dalyvavimas tokiam turnyre? Aš kai sakau, tai yra istorinė galimybė tiek patiems futbolininkams, tiek trenerių personalui, tiek mums kaip federacijai, federacijos darbuotojams. Tai yra pirmas kartas, kada mes turime pasaulio salės futbolo čempionatą Lietuvoje ir tokio aukšto lygmens renginį Lietuvoje, tai kiekvienam ar tu būtum sporto vadybininkas, ar tu būtum treneris, ar tu būtum salės futbolininkas, tau yra smagu į savo CV gyvenimo prašymą įsidėti tą dalyką, kad tu dalyvavai ir buvai šio istorinio renginio dalimi, tai iš tikrųjų visas kolektyvas irgi nusiteikęs pozityviai vien dėl tos istorinės galimybės, o patiems žaidėjams tai yra didelė atsakomybė, didelis iššūkis, vėl tai yra, kadangi tai yra pusiau profesionali sporto šaka, kai aš sakau, didžioji dalis futbolininkų tikrai turi tam tikras dar veiklas ir nėra, kad tai būtų pilnai apmokamas jų pagrindinis darbas, tai yra galimybė jiems patiems pasirekomenduoti prieš kitas šalis, prieš kitas rinkas, galbūt sulaukti vieno ar kito pelningo pasiūlymo iš tų kitų vadinamų futsalo šalių, kuriuose futsalas yra iš tikrųjų propaguojamas ir tai yra galimybė karjeros jiems patiems, nu, žinoma, visai Lietuvos futbolo ir sporto bendruomenė. Ko gero ir pačią Lietuvą supažindins daugiau su salės futbolu. Kaip jums atrodo, galbūt ir jauni žmonės, vaikai ar ne, ar jaunuoliai norės rinktis būtent po šio turnyro šią sporto šaką? Kiek jums perspektyvi, kaip jūs tą matote? Aš kaip sakau, aplamai šiandien dienai žiūrinti, ką tik prabėgo Europos futbolo čempionatas, vėl vaikų, manau, bus prieaugis į patį futbolą, į didįjį futbolą, bet visi didieji futbolo žaidėjai praėję yra tą patį salės futbolą. Mūsų klimatinės oro sąlygos yra puikiai tinkamos salės futbolui, mokyklose žaidėjai ir taip toliau šaltuoju metų laikotarpiu, tai manau, kad postumis tikrai bus, to paties salės futbolo postumis bus, nes pasaulis apie salės futbolą kalba, bus transliuojamas čempionatas 132 pasaulio valstybėse, didelis susidėmėjimas, tenka dažnai keliauti ir bendrauti su kolegomis iš užsienio, tai tikrai apie salės futbolą yra kalbama, žinoma ir apie mūsų žaidėjus yra žinoma, tai aš tikiu, kad lietuvių tauta, lietuviai žmonės mėgstantis irgi sportą, ypatingai Kauno mieste, kada vyks Lietuvos nacionalinės rinktinės rungtynės, ateis į arenas, stebės prie televizijos ekranų ir tikrai tas čempionatas sulauks dėmesio, ko pasiekoju po čempionato labai tikiuosi didesnio tiek jaunimo, tiek visų sporto mėgėjų įsitraukimo į šią sporto šaką, kad į futsalą pažiūrėtų visai kitų kampų, kaip sako. Pasižiūrėjusi anksčiau kitose, ar ne, miestuose, kitose šalyse vykusius turnyrus, kiek yra susidomėję
apmokėjimo užsieniečių turistų, kurie atvyksta ar nepalaikyti savo komandų? Planavome iš tikrųjų didelius užsieniečių turistų srautus ir galiu, nes po 25 metų pertraukos tokio aukšto lygio renginys grįžta į Europą. Paskutinis čempionatas buvo 96 metais Ispanijai. Tai turime 7 Europos valstybės, kurios dalyvauja čempionate. Tai iš tikrųjų tikimės bent jau, kad europiečiai galės atvykti. Klausimas dėl Pietų Amerikos, Azijos žemyno atstovų, ar galės ar ne, jau čia yra, kaip sakoma, atviras klausimas šiandien dienai pagal pandeminę situaciją. Pradėjom dirbti su komandomis dėl vizų klausimų, dėl žurnalisto akreditavimo ir taip toliau. Iš tikrųjų yra sugriežtintas, kaip sakau, režimas dėl šitos visos pandeminės situacijos. Labai tikiuosi, kad pavyks bent jau daliai sirgalių iš Europos atvykti, tai tikrai laukiame turistų. Baigėsi Europos futbolo čempionatas, spėliojom ar ne, kasgi bus tie laimėtojai. Ir na, kiekviena šalis tarsi turi, na, štai futbolo šalis, Lietuva vis tik ar ne, laikome krepšinio šalimi. O kaip yra su vidaus ar ne, salės futbolo šalimis? Ar yra kažkokia šalis, kuri, na, visi galvoja, va, jį gali laimėti? Salės futbolas tikrai yra įdomi sporto šaka, labai emocionali, labai kintanti ir taip toliau. Ir prieš 4 metus mes turėjome Europos atranką čia Vilniuje. Tai irgi teko tikrai nemažai žmonių stebėti salės futbolą ir įsitraukimas yra didelis, o favoritai yra tų favoritų, yra daugkartiniai čempionai, Argentina, Brazilija, taip pat Ispanijos rinktinė, bet vėlgi paėmus Lietuvos pogrupį, mes žaisime prieš Kazakstano rinktinę, kuri pasaulio reitinge salės futbolio užima 6 vietą. Atrodo, Kazakstanas nėra ypatingas vardas futbole, bet didžiąją dalį šios šalies pasaulio salės futbolo čempionate sudarys naturalizuoti Brazilijos rinktinės žaidėjai. Tai aš kai sakau, tai yra jų antroji oficiali rinktinė po pirmosios. Tai tikrai bus aukšto lygio žaidėjai ir sunku prognozuoti, kas laimės. Ko gero šis turnyras geriausia iniciatyva parodyti ar ne lietuviams, kas yra tas salės futbolas. Ar iki tol buvo imtasi kažkokių iniciatyvų, programų, projektų? Iš tikrųjų, taip, FIFA palaiko visas mūsų tas vadinamas idėjas kartu su mūsų organizaciniu komitetu. Tai kaip pavyzdys, pirmą kartą FIFA turnyrų istorijoje turime žaidimą dedikuotą FIFA pasaulio salės futbolo čempionatui Lietuvoje, kurį gali atsisiųsti visi futbolo mėgėjai. Tai pirmą kartą istorijoje sukūrėm tokį žaidimą, turime savo vadinamą maskotą, kuris keliauja per Lietuvą, turėsime trofėjaus turus per Lietuvą, tai paleidinėjame visas aktyvacijas, kampanijas, promo visus dalykus ir taip toliau. Tai iš tikrųjų norime kiek įmanoma plačiau tą žinią Lietuvoje paskleisti, bet to pačiu ir pasauliniu mastu. Aišku, kol nebuvo pandeminės situacijos, planavom, kad galbūt lankytis tam tikrose centruose, ambasadose, užsienyje, mūsų vadinamo įvaizdinę kampaniją padaryti per visą pasaulį susijusios šalis, kurios dalyvaus, bet dėka tos pandeminės situacijos tenka koreguotis. Ta pati burtų traukimo ceremonija irgi buvo planas vienoks, kad turėti Kaune Žalgirio arenoje, bet dėje teko atsisakyti tos minties ir turėti iš FIFA centrinės būstinės burtų traukimo ceremoniją. Tai planas yra paruoštas, bet jis irgi yra koreguojamas su kiekvienos dienos situacija. Bet kuriuo atveju, po mažiau nei 2 mėnesių pasaulio futbolo gerbėjų akis nukryps į Lietuvą ir tai yra labai smagu. Na ir Lietuvai, Lietuvos sportui, matomumui Lietuvos. Kas pasikeis po šito renginio, kaip jums atrodo? Pirmas dalykas, mes prisistatome save kaip futbolo šalį, kad Lietuvoje irgi futbolas yra žaidžiamas, tas pats pasaulio salės futbolo čempionatas bus puiki proga mums kaip Lietuvos futbolo federacijai save pristatyti, nes tenka dažnai keliauti ir susitikti su kitų šalių federacijų atstovais, tai visi kalba, susitiksime pas jūs, mes planuojame atvažiuoti ir taip toliau, tai tas susidomėjimas tikrai yra didelis ir aš tikiu, kad pagaliau po truputį atsiras tas proveržis, tikiu prieaugiu tiek bendruoju, kad vaikų atsiras daugiau žaidžiančių didįjį futbolą ir to pačiu, kad vaikai bus skatinami rinktis žemuoju šaltuoju metų laiku, žemos etapu salės futbolą, kur iš tikrųjų yra smagu žaisti. O taip, toliau kalbame su ta pačia FIFA, kad praėjus šitam renginiu norime turėti moterų salės futbolo čempionatą arba vieną iš atrankinio etapų Lietuvoje. Tai tikrai yra noras plėtoti šią sporto šaką ir kiek įmanoma daugiau skirti dėmesio, nes čia mes turime šiandien dienai didesnės galimybės pasiekti geresnį sportinį rezultatą. Kągi, sėkmės paskutiniuose pasiruošimo darbuose prieš turnyrą. Ačiū Jums, Edgarai. Su mumis buvo Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius, na, o 9-asis FIFA salės futbolo pasaulio čempionatas prasidės rugsėjo 12 dieną Kaune Lietuvos ir Venezuelos rinktinių rungtynėmis. Įsiskirkim keliom akimirkom, netrukus grįšim. Mums nebereikia kalbėt, galiu iškart pažadėt.
Tuo vingiuotu keliu norėsiu eiti kartu. Nuo vienos šypsenos man pasaulis sustos. Nes kai taip stipriai myli, atrodo mirti gali. O visa kita yra nesvarbu, kol tavo ranką turiu. Visą pasaulį paversim savų, žinau, suklys negaliu, kol myliu. Prieš akį, žinok, mane tu turi. Galėčiau viską atleist ir širdin įsileist. Nieką nepaleist, tik stipriau apkabi. Visa kita yra nesvarbu, kol tavo ranką turiu. Visą pasaulį paversim savų, žinau, suklys negaliu, kol myliu. Tai nuo pat pradžių viską įveiksim kartu. O kai ateis pabaiga, svarbu, kad būtum šalia. Keliauti vėl paprasta ir mes siūlome kelionių iššūkį. Registruokitės portale Delfi ir jau kitą dieną leiskitės į kelionę lėktuvų su viešbučiu ir kitais malonumais. 5 savaitės, 5 kelionės, 5 laimėtojai. Lošimo automatai. OptiBet. Lažybos. OptiBet. Stalo lošimai. OptiBet. Ruletė. OptiBet. Kortų lošimai. OptiBet. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Vairuojant ir žvairuojant į telefono rankoje, reakcijos laikas kelyje sulėtėja net 46%. Atsimink, neperskaitytos naujienos nedingsta. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Delfi Plus dovanoja automobilį. Įsigyk Delfi Plus prenumeratą metams ir laimėk naujutėlaitį elektromobilį. Arba Delfi Plus prenumeratą visam gyvenimui. Daugiau apie akciją delfiplus.lt /žaidimas. Prenumeruok ir važiuok. Auga ekologiškos avižinės košės su vaisių ir uogų gabaliukais. Be pridėtinio cukraus ir pieno. Eko pakuotėje. Ruoš greitai, mėgaukis lėtai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai.
Laida Nepatogus klausimai žiūrėk tik internetu, portale Delfi. Ko nežinome apie žinomus žmones? Ar jūs jau laukitės gal atžalos? Palaikau šitą idėją apskritai apie įsivaikinimą. Kaip Bredas Pitas ir Angelina Jolie. Taip, tuvės bažnyčiai ir po tuvės tuvė viskas sugriuvo. Nepatogus klausimai su Rolandu Mackevičiumi. Sekmadienį 20 valandą tik portale Delfi. Apsaugokime mūsų visų ateitį. Ergo. Delfi socialinio projekto įkvėpta laida Nežvairuok. Kaip garsenybėms sekasi valdyti automobilį, mobilį su telefonu rankoje? Eksperimentai, kurių kelyje geriau nekartoti. Nežvairuok. Antradienį 21.30 per Delfi TV. Kitokie pasikalbėjimai sugrįžo. Naujos laidos ir dar naujesnės negirdėtos istorijos. Aš dainuoju antrą dainą. Prie manęs prieina aukštas bičas, tai prie scenos ir žiūri į mane, kai aš dainuoju. Nu, aš taip dainuoju, jisai žiūri taip ir jisai padaro tokį dalyką. Kitokie pasikalbėjimai. Šeštadienį 21 valandą per Delfi TV. Sibet! Sibet! Lažybos! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Krepšinio aktualijos ir rungtynių komentarai. Tu nespėsi išmokti tų pamokų, būdamas metus laiko rinktinės treneris. Tai, kad kritikuoja tave, tai yra normalu, tai reikia džiaugtis, nes krepšinis reiškia egzistuoja. Krepšinio komentatorius Vaidas Čeponis ir Delfi žurnalistas Gediminas Inčiūra. Laidoje Krepšinio zona. Penktadienį 19.15 per Delfi TV. Na, o dabar kviečiu jūs iš arčiau susipažinti su Ukrainos atstove Eurovizijoje GoA, kuri šiuo metu lankosi Lietuvoje ir susitinka su savo gerbėjais. Čia pas mus su ukrainietė ir visa grupe kalbėjo kolegė Kornelija Jasiūnaitė. Tad pažiūrėkime, o po interviu jūsų iš karto laukia naujausios žinios. Sveiki, Delfi ryto žiūrovai. Aš esu Kornelija Jasiūnaitė ir šiandien kviečiu iš arčiau susipažinti su absoliučiais lietuvių ir italų Maneskin numylėtiniais šių metų Eurovizijoje. Ukrainiečių folkloro ir elektroninės muzikos grupė GoA, kuri pagaliau atvyko šią savaitę į Lietuvą susitikti su savo fanais ir, žinoma, surengti audringų pasirodymų naujame miesto festivalyje Vilnius Ore bei senųjų tradicijų ir meno festivalyje Gabija. Sveiki, labai džiaugiamės, kad pagaliau atvykote į Lietuvą. Mes irgi džiaugiamės. Kiek žinau, pirmoji diena Lietuvoje jums prasidėjo neįtin sklandžiai. Buvote įstrigę oro uoste. O kaip jaučiate šiandien? Kokia jūsų nuotaika? Puikiai, nekantraujame surengti pasirodymą festivalyje. Vakar taip pat buvo visai neblogai. Grojome oro uoste. Oro uosto muitinės punkte nebuvo nei gyvos dvasios, todėl tiesiog sėdėjome ir grojome. Kaip šaunu. Po 2021 metų Eurovizijos lietuviai tapo dideliais jūsų grupės gerbėjais. Kokia buvo jūsų ankstesnė nuomonė apie mūsų šalį ir kokia yra dabar? We love the Rubband.
Mums patinka The Roop. Все сейчас то стоит целую твою после. Okay, so I'll translate. As Kate said, we are big fans of the band The Roop. Mums patinka The Roop. Kaip sakė Katė, esame dideli grupės The Roop gerbėjai, bet to mums patinka praktiškai viskas, kas yra lietuviška. Vaikystėje 3 metus gyvenau Lietuvoje. Tiesa, tai buvo seniai sovietmečių. But it was during the Soviet Union times. Aišku. Tikriausiai neprisimenate jokių lietuviškų papročių. Deja, ne. Prisimenu tik savo jausmus ir atmosferą. Tada neatrodė, kad gyvenau Sovietų Sąjungoje. Normalūs žmonės, normalus gyvenimas. Normali tauta. Taip. Ar atsimeni juodą duoną su česnaku? Aha, tikriausiai tai jūsų nacionalinis patiekalas. Pakepinta juoda duona su česnaku. Kaip jūs tai vadinat? It's called kepta duona. Ilgas pavadinimas. Kepta duona su česnaku. Ukrainietiškai skamba panašiai. Really? So, ukrainiečių kalboje česnakas česnuk. We actually a little bit similar. Yeah. So that's not surprising. After this year's Eurovision final, taip, yra panašumų. Tikriausia, po šių metės Eurovizijos finalo mėgaujatės milžiniškų dėmesio, tarptautinių dėmesio. Kaip pasikeitė jūsų tvarkaraštis po dainų konkurso? Right after Eurovision and until this day. When we came back from Rotterdam, we thought like, okay, so we took the 5th place. So iš Rotterdamo grįžome užėmę 5 vietą. Manėme, kad turime laiko atsipūsti, bet Kijeve mūsų laukė minia. Dainavo mūsų dainas ir mūsų tiko kaip nugalėtojus. Mes net pasimetėme, nes nieko nelaimėjome. Ir nuo tada mūsų tvarkaraštis pasidarė labai įtemptas. Katė nešiodavosi 2 telefonus, asmeninį ir darbo reikalams, ir jie praktiškai nenutildavo. After that our schedule just started to be, you know, very busy. Kate had two phones, one personal phone and one just for the work, and they were ringing literally all the time. It's exhausting. Tai labai vargina. But still it's very exciting and motivating because sutinku, bet taip pat ir labai smagu. Didžiulis dėmesys motyvuoja. Šiuo metu rengiame gyvus pasirodymus, kurių labai trūko karantino metu. Quite busy schedule, but you know, have live shows. We miss them very much during the quarantine and lockdowns and all that stuff. And right now we just galime užlipti ant scenos ir padėkoti visiems, kurie mumis tikėjo ir už mus balsavo. Tiesiog nuostabu. Lietuva yra pirma šalis, kurioje viešime po Eurovizijos. Labai smagu tai girdėti, nes mes taip pat jūs laikome Eurovizijos nugalėtojais. Kaip minėjote, jūsų tvarkaraštis yra labai įtemptas. Galbūt jau ilgitės laisvesnio gyvenimo buvusio prieš Euroviziją. I don't think so. Nelabai. Sometimes I think that, oh my God. Tik kartais susimastau. Dieve brangus, dėl noriu kurti muziką. Ką man tas dėmesys? Bet visgi manau, kad populiarumas yra geras dalykas. Pradėjome groti gana seniai, o dabar galime koncertuoti kitose šalyse. Esame žinomi ir mėgstami visoje Ukrainoje. All Ukraine and people know our music and people like our music and I think that it's very good. Yeah, and right now we have more resources. Dabar turime daugiau išteklių ir galimybių nuveikti daugiau darbų, sukurti daugiau dainų, surengti kaip įmanoma daugiau gyvų pasirodymų. Ką veikite laisvalaikiu, jei apskritai turite laisvo laiko? Katerina, what do you like the most, for example? I make music. Kuriu muziką savo projektui Monokate. Monokate. Tai atskiras projektas. Yes. Taip. And I like to cook. Dar mėgstu gaminti. Sometimes kartais rašau eiles. And patinka būti gamtoje. Close to nature. Mėgstate gamtą? Taip labai. Aš leidžiu laiką su žmona ir dukrele. Jai tik 3,5 metukų, todėl jai reikia labai daug dėmesio. Aš tai suprantu ir noriu jo skirti kiek galėdamas daugiau.
And of course, like similar to Kate, I love being in nature, just, you know, taip pat mėgstu būti gamtoje, pavyzdžiui, surengti iškylą. Kartais leidžiame laiką gamtoje su šiuo vyruku. Aha, mūsų gitaristas Ivanas gyvena netoli miesto esančiame kaime. Na, ne visai kaime, miestelėje, bet jo apylinkės labai gražios. Todėl kartais nuvykstame pas jį atsipalaiduoti. Visada puikiai praleidžiame laiką. Taip, tai labai graži vieta prie Dniepro. Jo, ant kalvos. Reikėtų aplankyti. It's worth it. Jūsų grupės pavadinimas Go A yra labai originalus, jo reikšmė grįžimas prie šaknų. Kodėl jums yra svarbu papasakoti Ukrainos istoriją naujai kartai? Because we live in Ukraine, we love Ukraine and na, gyvename Ukrainoje, mylime savo šalį. Klausydama ukrainietiško folkloro, geriau suprantu mūsų protėvius. Suprantu, ką jie jautė. Folkloras padeda suprasti, kaip gyveno mūsų protėviai. З допомогою музики ми можемо зрозуміти, що відчували наші предки. Yeah. So, with help of this music, of this folklore, we can understand folkloras padeda suprasti, kaip gyveno mūsų protėviai. Taip pat norėčiau pridurti, kad kur kas lengviau suvokti, kur eini, kai žinai, iš kur atkeliavai. For me it's like it's much easier to know where you're going when if you remember where you came from. Be to, mūsų folklore yra daug magiškų dalykų. So it's connected to traditional beliefs and you know so actually ours the original folk song Shum folkloro kūrinys Shum kuris ir įkvėpė mūsų dainą yra skirtas miško dvasiai garbinti. Да, скажи, що вони нею розбудили весну веснянкам. So our ancestors believed that there were good forces and bad forces and bad forces. Mūsų protėviai tikėjo, kad egzistuoja gerosios ir blogosios jėgos. Blogųjų jėgų negalima tiesiog sunaikinti. Dainomis ir šokiais jie stengdavosi prikviesti pavasarį, atgaivinti žemę, užtikrinti gerą derlių. And they believed they can do it only together in groups. Protėviai manė, kad šiuos tikslus įgyvendins tik drauge, todėl dainuodavo ir šokdavo didelėmis grupėmis. Savo dainą norėjome parodyti, jog kartu mes galime viską. Katerina, esate tikra folkloro muzikos profesionalė. Liaudies kūryba domitės visą gyvenimą, tiesa? Taip. What kind of impact do you kaip manote, kokią įtaką ukrainiečiams daro jūsų dainos? Those your songs make. Які вплив твоїх пісень, твоїх твого співу на українців? Oh, I hope that they feel what I tikiuosi, jog jie supranta, ką noriu pasakyti, kad esame unikalūs. I try to say that we unique, that we can be tim hto moje. Yeah, we can be kad galime būti savimi, neapsimetinėti, bet tam reikia veikti iš vien, susivienyti. І в українській традиції всі пісні співалися колективно, і вони мали магічну силу. Українці традиційно всі liaudies dainas dainuodavo didelėse grupėse. They sang all the folk songs together in big groups and they had like some kind of a magical force. That sounds very nice. And finally, I wanted to ask pabaigai norėčiau paklausti apie jūsų planus Lietuvoje. Ką dar ketinate čia nuveikti, neskaitant dviejų koncertų, galbūt norite aplankyti kokį nors objektą? Žinau, kad Vilniuje yra labai įdomi vieta, baras Bukovski. Bukovski bar. Yeah, and tomorrow we're meeting. Rytoj susitinkame su Veru, paskanausime veganiškų patiekalų ir draugiškai pasišnekučiuosime. Aš labai noriu nuvykti į Klaipėdą, nes ten gyvenau. Wow, that's amazing. So, I wish you good luck and linkiu sėkmės ir širdingai dėkoju už pokalbį bei skirtą laiką. Tikiuosi, kad viešnagė Lietuvoje jums bus itin maloni. Ačiū. Labai ačiū. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Likite su Delfi televizija.
Labas rytas, malonu, kad laiką leidžiate su Delfi rytu. Dabar jo eteryje trumposios žinias, kurias noriu pradėti naujausiais koronaviruso skaičiais. Per pastarąją parą nustatyti 102 nauji užsikrėtimai COVID-19, mirė vienas žmogus. Per parą pasiskiepijo bent vieną vakcinos doze 8694 žmonės. Plačiau apie tai kviečiu skaityti Delfi portale. Prancūzijos prezidentas Emanuelis Makronas paprašė Lietuvos prisidėti prie karinės operacijos Malyje. Birželio pabaigoje jis parašė laišką Lietuvos prezidentui Gitanui Nausėdai, apie jį anksčiau skelbta nebuvo. Prancūzija stengiasi užsitikrinti Lietuvos politikų palaikymą prašymui atsiųsti į Malį specialiųjų operacijų karių. Jie dalyvautų Europinėje pajėgų grupėje Takuba, padedančiai vietos ginkluotosioms pajėgoms kovoti su džihadistais. Paryžius ne vienus metus prašo Lietuvos sustiprinti savo buvimą regione, o diskusijos Lietuvoje apie tai atsinaujino pavasarį. Prancūzijos diplomatai Vilniuje šiuo klausimu jau kurį laiką palaiko ryšį su krašto apsaugos ministerija. Jų teigimu, siūsdama pajėgas į Afriką, Lietuva ne tik solidarizuotųsi su Prancūzija, padėdama užtikrinti stabilumą Paryžiui ir Europai, rūpimame regione iš Afganistano pasitraukė Lietuvos kariai toliau įgytų patirties kovos laukia. Prezidentas Nausėda kol kas neatskleidžia ar pritaria Prancūzijos prašymui. Galutinis sprendimas dėl karių siuntimo turėtų būti priimtas šiemet. Nacionalinė švietimo agentūra šiandien skelbia lietuvių kalbos ir literatūros, matematikos, informacinių technologijų bei chemijos egzaminų rezultatus. Kaip rodo egzaminų vertinimai, pagerėjo matematikos egzamino rezultatai lyginant su praėjusiais metais. Matematikos egzaminą išlaikė beveik 85% abiturientų, o neišlaikė kiek daugiau nei 15. Kaip pernai, šio egzamino neišlaikė net 32,5% laikiusiųjų. Valstybinį lietuvių kalbos egzaminą šiemet laikė 16660 kandidatų, egzaminą išlaikė 91,4%, o šimtukus gavo 375 kandidatai. Šio egzamino rezultatai geresni nei praėjusiais metais, ne tik pagal didesnį šimtukininkų skaičių, bet ir mažesnį egzamino neišlaikiusiųjų procentą, kuris mažiausias per pastaruosius 5 metus. Visų valstybinių brandos egzaminų rezultatai bus žinomi vėliausiai iki Liepos 23-osios. Švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė dėkoja mokytojams už pagalbą abiturientams ruošiantis egzaminams ir sako, kad geresni lietuvių kalbos ir literatūros bei matematikos egzaminų rezultatai viso švietimo bendruomenės nuopelnas. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys šiandien lankysis Klaipėdos, Kretingos ir Palangos vakcinavimo vietose, susitiks su šių savivaldybių merais ir aptars vakcinavimo bei testavimo procesus. Taip pat su merais bus kalbama apie pasirengimą rudeniui valdant COVID-19 pandemiją. Dulkys dėl sumažėjusio vakcinavimo tempo trečiadienį sulaukė prezidento Gitano Nausėdos kritikos. Valstybės vadovas teigė pasigendantis ministerijos pastangų skatinti vakcinavimą. Tuo metu ministras sakė pasigendantis vieningumo sprendžiant COVID-19 krizę, o sprendimą dėl jo asmeninės atsakomybės priims premjerė. Lietuvoje mažiausiai vienas skiepą nuo koronaviruso yra gavę 46% žmonių, tačiau pastaruoju metu skiepijimo mastai šalyje sumažėjo. Užsienio naujienos praėjus 3 dienoms nuo antivyriausybinių demonstracijų Kuboje pradžios nepriklausomų žurnalistų duomenimis suimta tūkstančiai žmonių. Tarp daugiau kaip 5 tūkstančiai sulaikytojų yra ir 120 aktyvistų ir žurnalistų. Remiantis vaizdo įrašais, saugumo pajėgos prieš kai kuriuos protestuotojus naudojo jėgą. Įrašų autentiškumą patvirtino žmogaus teisų organizacija Human Rights Watch. Valstybinė žiniasklaida antradienį pranešė, kad per demonstraciją Havanoje žuvo vienas žmogus, 36 metų vyras, esą mėgino pulti policijos skyrių. Apie vyro mirties aplinkybes duomenų nepateikiama.
Tūkstančiai žmonių vakar Atėnuose susirinko prie parlamento protestuoti prieš koronaviruso priemonės. Policijos duomenimis šimtai dėl tos pačios priežasties į gatves išėjo ir Salonikuose bei Heraklione Kretoje. Tai buvo iki šiol didžiausios antivakserių demonstracijos Graikijoje. Atėnuose protestuotojų buvo apie 4000. Dešiniųjų vyriausybė pirmadienį paskelbė, kad barų ir restoranų, taip pat kultūros įstaigų vidaus erdvėse galės būti tik pasiskiepiję asmenis. Be to, sveikatos sektorius ir senelių namų darbuotojai privalės vakcinuotis nuo COVID-19, priešingu atveju jiems grės netekti darbo. Ir pabaigoje naujienos apie orus. Kaitri saulė ir šiandien orai kaitins nuo 29 laipsnių šiaurės vakarinėme šalies pakraštyje. Daug kur sulauksime ir 30-33 laipsnių vietomis, pietvakarių ir pietų Lietuvoje. Oras turėtų spėti kaisti net iki 34 laipsnių karščio. Popietės valandomis formuosis kamoliniai trumpo lietaus debesys, kurie atgins vasariškas liūtis, kurios nušniokš daugelyje rajonų. Vietomis lietus superkūni. Kai kur lis itin smarkiai, gali iškristi net kruša, pūs nestiprus, nepastovios krypties vėjas per perkūniją, kai kur numatomi staigūs vėjų sustiprėjimai iki 15-18 metrų per sekundę. Delfi rytą tęsia nauja rubrika Dėmesio į ekranus. Sveikiname su jumis maisto laboratorijoje, laidoje būti sveikesniam. Edita, nuo ko pradėti, kad maistas ir valgymas ne tik teiktų malonumą, bet ir netrikdytų sveikatos? Kristina, pradėti reikia ne nuo maisto, o nuo laiko. Yra žinoti, kada mes valgom pusryčius, pietus, vakarienę. Aha, dienotvarkę susiplanavome. Ar galime apibrėžti, ką turėtume suvalgyti pirmoje dienos pusėje, o ką antroje? Taip, per pusryčius mes turėtumėm gauti maistinių medžiagų, tų, kurios visai dienai mums suteiks energijos, bet bus kartu ir kaip statybinės medžiagos. Pavyzdžiui, pusryčių yra štai čia išdėlioti. Aš norėčiau, Kristina, jūsų paklausti, kaip jums atrodo, kurie šie mėgiami pusryčiai netiktų? Aš nuo stalo patraukčiau saldintus sausus pusryčius, patraukčiau saldų sūrelį ir patraukčiau duoną su šokoladiniu kremu. Pasirinkimas labai teisingas. Iš tiesų, jūs patraukite produktus, kurie yra turtingi pridėtiniu cukrumi. Edita, įvertinkite mano pusryčių pasirinkimus. Košė su keptu varškės sūriu ir avokadu, arba košė su bananu, riešutų sviestu ir uogomis, sūru ir saldu. Kaip? Kristina, puikus pasirinkimas. Iš tiesų, abu dubenėliai yra turtingi maistinėmis medžiagomis ir puikiai tiks pradėti dieną. Ką reikėtų rinktis pietums? Pietus galėtų būti pagrindinis mūsų dienos valgymas, teikiantis pagrindinę energiją ir reikalingasias maistinės medžiagas. Per pietus galėtume skanauti mėsą su daržovėmis, tiktų ir garnyro pridėti, pavyzdžiui, kruopų, tiktų žuvis, taip pat su daržovėmis. Tačiau būtų neblogai porą kartų savaitėje skanauti vien tik daržovių patiekalą. Sotų, paskanintą sūrių arba viso grūdo makaronus. O vakarienės gal kaip rekomenduoju, kai kurias dietos galėtume atsisakyti? Nieko atsisakyti nereikia. Iš tiesų, jeigu suvalgėm sočius pietus, vakarienė galėtų būti lengvesnė. Puikiausia tiktų sriuba, tiktų kiaušinių patiekalas arba pavyzdžiui salotos. Tačiau galima sukeisti vakarienės maistą su pietų maistu. Čia kažkokia sumaištis? Jokios sumaišties nėra. Svarbu mums rinktis maistą, kuris yra maistingas, kuo įvairesnis ir naudingas mūsų sveikatai. Kviečiu skanauti ir mėgautis. Juk gera būti sveikesniam. Parengtas sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centro užsakymu. Vairuodamas rašai tekstą telefone, apie 10% viso kelionės laiko praleidi važiuodamas ne savo kelio juostą. Stabdyk blogą įprotį. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Lietuva. Piliakalnių kraštas. Ir čia yra vienas
kuris kvapą gniaužia labiau nei bet kuris kitas. Mūsų pačių rankomis supiltas, gilę mūsų praeitį ir kultūrą menantis, didingo Lietuvos kraštovaizdžio dalis, legendinis šiukšliakalnis. Neleisk, kad šiukšlės taptų Lietuvos paveldu. Rūšiuok. Išvaizda gali būti panaši, tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Skonis, švari sudėtis, dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Delfi Plus dovanoja automobilį. Įsigyk Delfi Plus prenumeratą metams ir laimėk naujutėlaitį elektromobilį. Arba Delfi Plus prenumeratą visam gyvenimui. Daugiau apie akciją delfiplus.lt/žaidimas. Prenumeruok ir važiuok. Laidą remia Livin. Sveika mityba, neatrasti produktai, receptai ir vertingi sveikos mitybos patarimai. Tėvai turėtų daugiau reguliuoti, kada vaikas valgo ir ką. O kiek valgo, jau turėtų reguliuoti pats vaikas. Dietistė Vaida Kurpienė laidoje Sveika lėkštė. Šeštadienį 11 valandą per Delfi TV. Crown – kanadiečių technologija ir antikorozinė danga automobilių apsaugai nuo rūdžių. Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta – carvertical.lt. Kitoks požiūris į automobilius. Garažo darbai iš arti. Beprotiški bandymai ir eksperimentai. Paus gazą. Tik laidoje Alphas Life pamatysite naujausius receptus, išmoksite derinti netikėčiausius skonius, išgirsite įdomiausius faktus ir pasisemsite naujų idėjų ne tik virtuviai. Kiekvieną šeštadienį 10 val. Ryto per Delfi TV. Laidą pristato socialinė iniciatyva Nežvairuok. Nesinaudok telefonu vairuodamas. Projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt. Keturi draugai ir blogiausių automobilių pasaulyje pripažintas Jugo. 7000 km ilgio atostogos be jokio plano. Gražu labai iš tiesų. Įdomi gamta. O dar tik vis pati pradžia. Jugo broliai. Sekite keliautojų nuotykius nuo pirmadienio iki penktadienio 21 val. Per Delfi TV. Tradiciškai ketvirtadieniais knygų klubas ir šį kartą aptarsime rimtas apdovanojimus gavusias grožinės literatūros knygas. Ir su mumis knygų ekspertė Vitalija Maksvytė. Labą rytą, Vitalija. Labas rytas. Rimta ketvirtuką šiandien atsinešėt, ar ne? Kuo visos šios knygos yra susijusios? Aš jau pasakiau, kad jos apdovanotos ir rimtos. Tai ir yra, ar ne, ta sąsaja didžioji? Taip, iš tikrųjų, visos šiandien pristatomos knygos yra romanai. Tai pirmiausia yra grožinė literatūra. Visos jos yra verstos iš užsienio kalbų ir visos yra pritraukusios
tiek literatūros žinovų, literatūros kritikų, tiek ir skaitytojų dėmesį. Tai reiškia rimtas, kaip jūs ir pristatėte, apdovanotos knygos, bet ne per rimtas, tai tikrai tiks vasaros skaitiniams ir visiems atostogaujantiems įvairių skonių skaitytojams. Tikrai atrinkom taip, kad patiktų ir moterims, ir vyrams, ir jaunesniems, ir vyresniems, ir tie, kurie Vilniuje, ir tie, kurie galbūt kažkur pajūryje, tai bus iš ko rinktis. Kągi, nieko nelaukim ir pradėkim. Ir pirmoji knyga yra Colson Whitehead, Nikelio berniukai. Tai yra New York Times bestselleris. Ir žinau, kad Barackas Obama, Jungtinių Valstijų prezidentas, pasakė, kad šią knygą perskaityti būtina. Tai kodėl būtina perskaityti ją? Na, jeigu jau pradėjome kalbėti apie apdovanotas knygas, tai yra vienas iš tų unikalių autorių. Colsonas Whiteheadas, 1969 metais gimęs amerikiečių rašytojas, kuris yra du kartus gavęs Pulicerio premiją. Tai yra viena prestižiškiausių pasaulio literatūros premijų. Ir ją du kartus yra gavę tik 4 autoriai per visą šios premijos teikimo istoriją. Ir vienas iš jų yra būtent šios knygos autorius. Tai antroji knyga lietuvių kalba, pirmąją knygą Požeminis geležinkelis. Alma Litera yra išleidusi 2018 metais, tai būtent už ją yra gauta pirmoji Pulicerio premija, na ir antroji už knygą Nikelio berniukai. Įspūdinga istorija visiems tiems, kas mėgsta gerą šiuolaikinę literatūrą ir ypač šiuolaikinę literatūrą įkvėpta tikrų istorijų, tikrų faktų. Tai pasakojimas apie daugiau nei 100 metų veikusią tokią specializuotą berniukų mokyklą, į kurią būdavo siunčiami berniukai už menkiausi nusižengimą. Pataisos namai. Pataisos namai, sakykime taip. Ir iš tikrųjų tokia mokykla, ji vadinosi ne Nikelio mokykla, šiuo atveju Nikelio berniukai vadinama pagal Nikelio mokyklą, ar ne. Amerikoje veikė Dozie mokykla nuo 1900 iki 2011 metų, 111 metų ir tik ją uždarius buvo atrasti daugiau nei 100 berniukų palaikai tos mokyklos teritorijoje. Na ir prasidėjo tyrinėjimai, prasidėjo aiškinimai, kas vis dėlto vyko už tų uždarų durų, toje atseit į gerą kelią turinčioje atvesti berniukus mokykloje. Ir autorius puikus pasakotės, puikus istorijų pasakotės, atsispyręs nuo šių tikrų faktų, sukūrė mums tikrai nuostabų romaną apie tai, kas galėjo vykti iš tų uždarų durų. Pagrindiniai veikėjai, du paaugliai, vaikinai, Elvudas Terneris. Elvudas yra tikrai mane pakerėjęs charakteris, jie juodaodžiai berniukai. Na, toje mokykloje buvo kartu ir baltaodžiai, ir juodaodžiai. Ir būtent knygos pabaigoje atkreipiamas dėmesys, kad daug baltaodžių liudijo, o juodaodžių labai mažai te pasirodė. Tad šioje knygoje būtent dėl to turbūt ir Barackas Obama rekomenduoja, yra pasakojama ne tik mokyklos istorija, bet ir juodaodžių istorija. Ir tas Elvudas, pagrindinis veikėjas, jisai tiesiog gyvena Martino Liuterio Kingo kalbomis, jisai yra idealistas, jis yra nuoširdus, naivus, geraširdis ir staiga, kas nutinka jaunam žmogui pakliuvusiam į tokią nežmogišką sistemą. Ir įdomu tai, kad iš tikrųjų pagal tikrus faktus tai, parašyta. Ir meistriškų stiliumi, nevelti, kaip minėjo, apdovanota knyga, tai visiems tikrų istorijų gerbėjams, tiems, kas galbūt skaitė Požeminį geležinkelį, kas neskaitė, tai galės pradėti nuo šios knygos, kas mėgsta šiuolaikinę amerikiečių literatūrą. Rekomenduojame Colsono Whiteheado Nikelio berniukai. Taip, iš tikrųjų, dvi Pulicerio premijos yra rimta. Tęsiam toliau pasakojimus apie knygas Paolo Giordano. Taip, italų autorius. Italų autorius, Užgrobti dangų, tai pasakojimas apie 4 draugus, taip? Pasakojimas trumpai tariant, galima sakyti apie 4 draugus, bet tai yra vienas iš įspūdingiausių šios dienos kūrinių, daugias sluoksnis romanas. Autorius yra apdovanotas Strega premija. Tai yra prestižinė italų literatūros premija, ne už šią knygą. Ši knyga pasirodė vėliau nei ta, už kurią yra gauta Strega premija. Ja, autorius gavo už pirmąją savo knygą Pirminių skaičių vienatvė, ji buvo irgi išleista lietuvių kalba, šiek tiek anksčiau mūsų leidyklos. Iš italų kalbos vertė Rasa Kleštoraitytė, tai tikrai yra toks labai sklandus, takus ir labai įtraukiantis pasakojimas.
Taip, apie keturis jaunuolius, bet ir ne tik apie juos, apie šio laikinį jauną žmogų, apie ekologiją, apie buvimą darnų pasaulyje, apie jauno paauglio tapimą suaugusiu žmogumi. Pasakojimas apima beveik 20 metų, tai yra nuo paauglystės iki brandos, iki vaikų auginimo. Ir sakyčiau, kad visiems tiems skaitytojams, kurie mėgsta geras įtraukiančias dramas. Tiems, kurie nebijo drąsių temų, nes kalbama ir apie tam tikrus ribinius dalykus, apie labai tokį maištą žmogaus, apie priklausomybės, apie gyvenimą uždarose bendruomenės. Jeigu norėtumėt sužinoti, kaip gyvena propaguojantys, sakykime, lėtai gyvenimo būdą arba ekologišką žemdirbystę ir čia dar Italijoje, tai tikrai irgi labai tiks ta knyga. Šiaip jie labai itališka. Visiems pasilgusiems kelionių, kvapų, Italijos skonių, garsų, tai labai tiks ir patiks, beje, keliaujame ir į Ukrainą, ir į Islandiją su šita knyga. Tai, ir pakeliauti, ir suprantu, savalaikišką, labai pagal temas, ar ne, kokios yra nagrinėjamos. Tikrai, nors tiks universaliam skaitytojai, bet tai yra būtent apie jauną šiuolaikinį žmogų pasakojimas ir tikrai padės suprasti, kuo gyvena vidurinės kartos 21 amžiaus jauni žmonės. Beje, pamiršau paminėti, kad pirmoje knyga Nikelio berniukai iš anglų kalbos vertė Goda Bulibenko, o šią, kaip minėjau, Rasa Kleštaraitytė, dažna mūsų italų literatūros vertėja, tai tikrai puikus skaitinys vasarai visiems mėgstantiems itališkas knygas ir nebijantiems drąsių temų. Kągi, antra knyga keliauja į lagaminą atostogoms ir trečioji knyga yra taip pat Italijos prieskonis, tik kiek kitoks, tai apie Benitą Musolinį, M. Šimtmečio sūnus. Taip, M. Šimtmečio sūnus. Antonio Skurati, tai yra labai rimtas italų autorius, profesorius, parašęs daugybę knygų, kūrybinio rašymo dėstytojas ir tai yra pirmas romanas jo lietuvių kalba. Kaip ir minėjote apie Benito Musolinį, beje, yra numatyta, kad bus trilogija, tai galite tik įsivaizduoti, kokios apimties yra knyga, nes jau ir pirmoji yra didelė. Tai yra istorinis romanas, kaip pats autorius sako, tai nors tai yra istorinis romanas, tai nėra tik tai faktų rinkinys. Iš tikrųjų, jis kuria labai išsamų, labai tokį emociškai paveikų aplinkos, asmenybės, konteksto, Italijos ir visos Europos ir viso pasaulio vaizdą, iš karto po pirmojo pasaulinio karo ir iki antrojo pasaulinio karo pradžios, tai yra romano pradžia yra 1919 metų kovo 23 diena, na, kas žino istoriją, iš karto supras, kodėl ši diena, kas nežino, supras skaitydami šią knygą ir trilogija turėtų apimti laikotarpį iki 45-ųjų, ši knyga baigėsi 1924 metais. Tai visiems istorinės literatūros, dokumentinės literatūros, istorinių romanų gerbėjams, tiems, kam įdomu antrojo pasaulinio karo laikotarpis ir, sakyčiau, tiems žmonėms, kuriems įdomu, kaip yra tampama dučiamis, ar ne, kaip gali žmogus, paprastas žmogus iš gatvės, taip talentingas oratorius, taip išsilavinęs, taip charizmatiškas, bet kokiu būdu reikia veikti, kokias savybės reikia turėti, kad tu, na taip, paimtum, pavergtum savo tautą ir dar daugiau, ar ne, nes vis dėlto Benito Musolinis yra laikomas vienu iš keturių tokių, na, fašizmo istorijos svarbiausių figūrų, ar ne? Kągi, M. Šimtmečio sūnus Antonio Skurati, tiem, kam įdomu istorija ir tikrai ryškios istorinės figūros. Ir labai labai dar noriu spėti supažindinti žiūrovus su paskutinė knyga, mažė, pasaulyje žinoma kaip Madame Tussauds. Suprantu, išsiaiškinsime ištakas to vaškinių figūrų muziejaus Madame Tussauds, ar ne? Pirmiausia, noriu pasakyti, kad Edvardas Kerei, autorius, amerikiečių autorius, Anglijoje gimęs amerikiečių autorius, šią knygą parašyta Amerikoje, ar ne, yra visiškai neįtikėtinas ir ši knyga yra visiškai neįtikėtina, pirmiausia dėl to, kad yra sukuriamas nuostabus, magiškas pasakojimas. Ir greta jo, šalia jo, jeigu jūs pavartysite, pamatysite, yra nuostabios iliustracijos. Aš gal net autorius taip išsiskiria jo kūryba, jo romanai visame knygų kontekste, romanų kontekste, kad autorius yra ir iliustratorius, ir labai savito braižo iliustratorius. Ir šiuo atveju romanas, Madame Mažė,
Romanas Mažė yra pasakojimas Madame Tiuso, tos mažės, ar ne, balsu, ir šios iliustracijos yra pateikiamos tarsi jos iliustracijos ir papildo pasakojimą. Pats autorius, kaip minėjau, yra gimęs Anglijoje, kelintos kartos jūreivis, baigęs jūreivystės mokyklą, bet nutaręs pasukti kitų kelių nei jo tėtis ir senelis, ir tapęs štai rašytojai, beje, gyvenęs ir Lietuvoje, taip pat susijęs su mūsų šalimi. Ir jis dirbo keletą metų Madame Tiuso muziejuje Londone, ir štai ši patirtis įkvėpė parašyti šį romaną, kurį rašė 15 metų, tai yra labai ilgas laikotarpis knygai rašyti, dėl to knyga yra labai, na, detali, tikrai labai daug įvairiausių faktų, duomenų, tai nėra plika istorija, labai daug ir fantazijos, ir autorius savo idėjas, yra įsivaizdavimo žinių. Ir ši knyga yra apibūdinama kaip, na, gurmaniška, aš sakyčiau, labai pikantiška. Tai visiems tiems, kas yra pasilgę ir geros istorijos, ir tokio tikrai, na, gomurį pakutenančio skaitinio, Mažė tikrai turėtų tikti ir patikti. Labai pacituosiu trumpai, labai gražus buvo atsiliepimas. Išsiverčiau jį iš anglų kalbos, kad esama nedidelės erdvės tarp gyvenimų ir mirties, ji vadinama vaškinėmis figūromis. Tai iš tikrųjų apie meilę, apie gyvenimą, apie mirtį, apie netradicinių likimų žmonės, pati Mažė, jos mokytojas ir visa jų aplinka yra tikrai, na, tokie ypatingi žmonės, ypatingos asmenybės, ir, kaip sakiau, parašyta labai savitu stiliumi. Tai tikrai rekomenduojame, na, nuo jauniausio iki vyriausio skaitytojus, iš anglų kalbos vertė Jovita Liutkutė. Tai tiek... Mėlėji, Mažė, pasaulį žinoma kaip Madame Tiuso, Vitalija, šiandien labai rimta ketvirtuką atsinešėte, tikrai, manau, žiūrovai ras ką paskaityti per atostogas ar laisvų metu. Ačiū Jums, pasimatysime kitą ketvirtadienį, ko gero. Mėlėji, čia buvo Vitalija Maksvytė ir knygų klubas, įsiskirkim keliom akimirkom ir netrukus vėl grįšim. Tai plaukus ir mes kestam jausmą, beribę muziką, kuri parklubdo saulę, kai tu grauni mane, rožė rankose.
Nežvairuok yra jau antrus metus vykstanti socialinė iniciatyva, kuris skirtas skatinti vairuotojus nesinaudoti mobiliuoju telefonu prie vairo. O nuo šiol priminimas sutelkti visą dėmesį į kelią vairuotojus pasieks ir per kolonėlės. Nežvairuok komanda pristato muzikinį kūrinį, o su mumis yra dainos kūrėjai, Delfi kūrybos direktorius Saulius Žvirštas ir muzikos prodiuseris Justinas Kachlauskas Vairus Džei. Sveiki, vyrai. Labas sveiki, rytas. Sveiki. Suprantu, labai rimtai esat nusiteikę atimti telefonus iš vairuotojų, išmokyti nebevairuoti, ar ne? Kaip gimė idėja sukurti dainą? Na, su Nežvairuok projektu galvojom pažiūrėti plačiau šiek tiek negu prieš porą metų, ar ne? Tai projektas apima ne tik tą socialinę tokią kampaniją, bet apie tai gal vėliau turbūt pakalbėsim, kuriame ir filmą, ir savaitę be telefono, TV laidą, ar ne? Ir galvojom, reikia sukurti dainą. Kas gali parašyti tekstą? Visi atsisuko į mane, okei, galiu. Parašiau tekstą, ieškom, kas sukurs muziką. Suradom Justiną, Vairus Džei, ir taip gimė daina. Aišku, dar reikėjo atlikėjo, ar ne? Tai, sako, jeigu jau parašėjai, jeigu jau parašyti tekstą, Sauliau, gal tu... Ką, iš tikrųjų, čia toksai socialinis projektas, Justinai, kaip priėmė į tą pasiūlymą sukurti dainą? Man patiko idėja, nes idėja yra gera, švietėjiška. O daina sukurti tai yra mano darbas ir čia nieko sudėtingo. Nieko man. Sudėtingo. Pats kokioj toj muzikiniai plotmėje esi, ar tai buvo na, tau kažkas naujo būtent tokią dainą kurti, ar tai artima tau? Daina kurti man yra visiškai artima, dirbu su daug atlikėjų, dirbu ilgus metus jau, dirbu taip pat su užsienio atlikėjais, daug važinėjęs, daug matęs ir viskas taip. Panašu, kad gerą prodiuserį išsirinko muzikos, ar ne, kuris turi pažinčių viso Europą ir pasaulį. Tai komanda surinko stiprią. Sauliau, kaip tu pradėjai repuoti? Ar čia pirmas kartas? Kristina yra toks posakis, kas nemoka dainuotas, repuoja. Tai pasirinkome tokį turbūt paprasčiausią žanrą, ne hip-hopo žanrą ir tiesiog išbandžiau savo jėgas, galvoju, kodėlgi ne. Iš pradžių netikėjau, šiek tiek svirau, galvoju, nu, tikrai, nu, kasgi iš manęs gausis, ar ne, ar aš... Bet gavosi visai neblogai, ne? Pavyko, ne? Kažkaip jis nesakos, kas tvarkoja, padarysim, studijoje viskas yra sutvarkama. Nesijaudink bus, ne? Gerai, tai va, taip ir pavyko visai. Kągi, einate su stipria žinute, ar patys taip jau galit pridėti ranką prie širdies ir pasakyti, kad tikrai nesinaudojate telefonu prie vairo? Nu jau vienam interviu prisipažinom, kad naudojamės. Bandom išguiti tą įprotį kažkokiu būdu atsisakyti, nežinau, jungti skrydžio režimą, garsus pirmiausiai išjungia, vat, nuo to turbūt pradėjau, nežinau, kaip tu jis nuėjai. Sunku, tai yra priklausomybė tiesiog, manau. Visiškai, 100%. Bet reikia kažkaip tai stengtis, reikia atsisakyti. Ir reikia visiems susimastyti apie tai. Tai va, to su ta daina bandom pasiekti platesnį auditoriją, jeigu vaizdo klipai žiūrovams, ne, tai YouTube'as turbūt irgi yra geras šaltinis. Kągi, jeigu jau pristatom dainą, pirmą reikia ją išklausyti ir tada sugrįšim. Tada pašnekėti. Taip, tada, mėly žiūrovai, pasiklausykim, pažiūrėkime naujausias kūrinys Nežvairuok. Nežvairuok, nežvairuok, nežvairuok jau, nežvairuok, o vairuok. Nežvairuok, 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 jau, nežvairuok, o vairuok. Mano ranka tau ant kelio, sorry, senybė buvo panelė. Nepastebėjau suknelės, telefone žinutės langelis. Kaip šaltas dušas, atėjo dar vienas pušas. Tu pažiūri į mane, pagalvoji, kad lūšas. Nežvairuok, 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 jau, nežvairuok, o vairuok. Nežvairuok, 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 jau. Nežvairuok, o vairuok. Lėtas eismas ar kamštis, spaudžiu trasą iki paukštis. Šviesofori raudona, ranka pilna telefona. Aš žinučių kotyras, emodžių vampyras. Mano kraujyje insta, priklausomybė. Nežvairuok, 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 jau. Nežvairuok, o vairuok. Nežvairuok, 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 jau. Nežvairuok, o vairuok. Kas dangui mane mato, mano durnelis. Gyvenimas sako, nesimėto ant kelio. Prie įpročių rankos priprato vaikelį. Sunku mest ragelį, labiau nei cizų pakelį. Nežvairuok, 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 jau. Nežvairuok, o vairuok. Nežvairuok, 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 jau. Nežvairuok, o vairuok. Nežvairuok, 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 jau. Nežvairuok, o vairuok. Nežvairuok, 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 jau.
Mėly žiūrovai, ką tik matėte iniciatyvos Nežvairuok muzikinį klipą, girdėjote dainą, o prie šito kūrinio prisidėjo rimta komanda, kuri šiandien su mumis ir yra. Justinai, žinau, kad pats ne tik su lietuvių atlikėjais dirbi, teko ir užsienį padirbti ir net kaip visokių žinomų vardų, ar ne, teko kartu būti su jais. Jo, tai su užsieniečiais dirbu pakankamai daug. Vienas iš didžiausių mano klientų yra Jonas Blue. Esu taip pat prisidėjęs prie gabalų, remiksų, DJ Tiesto, David Guetta, Miley Cyrus. Bet sugrįžti ir į Lietuvą. Lietuvoje esu. O kaip, na, ką reiškia dirbti su tom, na, atrodo, kai tuos vardus išgirstam ar ne, tokius didelius ir labai žinomus, ką reiškia su jais dirbti, visada įdomu pasmalsauti. Reiškia dirbti. Nu, ta prasme, nebegali chaltūrint, reikia jau atiduoti visam. Dar taip pat dirbu su tokia grupė iš JAV Inner City, tai kartu esam apvažiavę visą Europą, dalį Amerikos ir stovėsi aną kartu su Vatangais. Kągi, labai įspūdinga. Na ir kągi, ir su visa šita patirtim prisidėjo ir prie socialinės iniciatyvos. Bėda. Taip, Sauliau, daina išėjo, jau yra laida. Kas dar laukia? Kaip mokysim tos vairuotojus atsisakyti šito blogo įpročio? Nu, panašu, kad laukia manęs pasaulinis turas, aš kaip suprantu, jau metu darbą ir važiuoju po Europą. O jeigu rimtai, jo, kalbėjom apie Nežvairuok, tai Nežvairuok šiemet sukūrė televizijos laidų ciklą, 10 laidų, ar ne, kurias jau galima matyti antradienį, pusę 10 vakaro per Delfi TV. Jose žinomi žmonės išbando save ir gebėjimą vairuoti ir valdyti automobilį, telefoną vienu metu, ar ne. Taip pat, nu, daina akivaizdu ir kuriame filmą. Šiuo metu vyksta kūrimo procesas. Filma. Filma, jo, tai yra mokumentinio stiliaus filmas, tai yra vaidybinė dokumentika tokia, kurioje mes pabandysime pasitelkę personažą, aktorių, pavaizduoti va, tas problemas, su kuriomis susiduria vairuojantis žmogus, ar ne, laikantis telefono rankose. Ir šį filmą planuojame parodyti mokyklose, moksleiviams, rugsėjo mėnesį, kaip tokia edukacinė priemonė. Nu, suprantam, kad ten dešimtokas dar nevairuoja automobilio, bet manom, kad reikėtų turbūt jau kalbėti iš kuo. Pamažu, ar ne, pradėti nuo anksčiau. Tai suprantu, žinias kleidžiat per visas įmanomas medijas ir visus kanalus, ir tai yra labai gerai. Ačiū Jums, kad atvykote šį rytą. Ačiū, ačiū Sauliu, ačiū Justinai. Na, tikiuosi ir tikiu, kad tai bus naujas vairuotojų vasaros himnas, o visus vairuotojus kviečiame nežvairuoti ir nesinaudoti telefonais prie vairo. Trumpai įsiskirkime, netrukus dar grįšim. Rugpjūčio 28 dieną komandos iš Latvijos ir Lietuvos leisis ieškoti nuotykių Road Games orientavimuose autovaržybose maršrutų Liepoja Klaipėda. Prisijunkite roadgames.lt. Žaidimo partneris Delfi. Siūsdamas ar skaitydamas žinutę vairuojant, avarijos tikimybę padidini net 23 kartais. Sustok, kad perskaitytum. Nežvairuok. Socialinio projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt.
Keliauti vėl paprasta ir mes siūlome kelionių iššūkį. Registruokitės portale Delfi ir jau kitą dieną leiskitės į kelionę lėktuvų su viešbučiu ir kitais malonumais. 5 savaitės, 5 kelionės, 5 laimėtojai. Lošimo automatai. OptiBet. Lažybos. OptiBet. Stalo lošimai. OptiBet. Ruletė. OptiBet. Kortų lošimai. OptiBet. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Delfi Plus dovanoja automobilį. Įsigyk Delfi Plus prenumeratą metams ir laimėk naujutėlaitį elektromobilį. Arba Delfi Plus prenumeratą visam gyvenimui. Daugiau apie akciją delfiplus.lt/žaidimas. Prenumeruok ir važiuok. Išskirtinio skonio ledo tirpsmo vanduo Meltwater. Saugokime mūsų visų ateitį. Ergo. Delfi socialinio projekto įkvėpta laida Nežvairuok. Kaip garsenybėms sekasi valdyti automobilį su telefonu rankoje? Eksperimentai, kurių kelyje geriau nekartoti. Nežvairuok. Antradienį 21:30 per Delfi TV. Aludarių dienos proga Wolfas Engelman šį penktadienį kviečia apsilankyti unikalioje vietoje – alaus daryklos kiemelyje, kuriame visų susirinkusiųjų laukia ne tik pažintis su aludarystės amato tradicijomis, bet ir vasariškas koncertas su Lietuvos muzikos žvaigždėmis. Daugiau apie tai šį rytą mums papasakos Wolfas Engelman generalinis direktorius Marius Urbačiauskas. Labas rytas, Mariu. Labas rytas. Aludarių diena, čia gal galima jūs kaip alaus gamintoja pasveikinti šią progą? Malonu, dėkui už sveikinimus. Jau 4 metus, ar ne, jei neklystų, švenčiat šią dieną. Kuo šie metai jums ypatingi? Šie metai ypatingi ir, aišku, savo įvairiais apribojimais, ko pirmais gal metais nebuvo, bet jau pernai šiek tiek turėjom, tai patirties įgavom ir galvojom, kad šitie bus dar masiškesni, kad galės daugiau žmonių sudalyvauti ir per tiesioginę transliaciją, ne tik kad viduje atėję. A, tai žodžiu, ir gyvai Kaune galės aplankyti ir jeigu nepavyks į Kauną atvykti, pasižiūrėti. Ne? Taip, tai čia gal asmenis skirtumas su kitom šventėm, kad gali tiesioginė ta prasme ir tiesiogiai dalyvauti visą Lietuvą, nesvarbu, kur žmogus yra. Panašu, pandemija išmokė mus, ar ne, sudalyvauti visais įmanomais būdais renginiuose. Mariau, aludarių kiemelis, kuo ši vieta ypatinga ir kaip ten bus galima susipažinti su tom aludarystės tradicijom, ką ten rodysit, ką ten pamatysim? Tradiciškai mes rodom tai, ką mes darom. Čia esmė yra. Kad lyg tai aludario profesija pakankamai sena, jau ten ko gero 7000 metų, bet dažnai kyla klausimų, kaip iš tikrųjų tas alus daromas. Tai žmonės paprastai pamatė, nustemba ir sako, vau, tikrai niekad negalvojau, galvojau, kad čia, vieni sako, galvojau sudėtingiau, kiti supranta, kad čia iš tikrųjų nėra taip sudėtinga, bet tas procesas jau tiek metų ir nesikeičia, kiek aš minėjau. O kaip ten atrodys? Ar matysim visą bačką to alaus? Kaip čia tas visas vaizdas atrodys? Ar ten yra kažkoks parodomasis, na, kaip tas alus yra gaminamas?
Šiemet, kaip anksčiau darydom, gamyklą negalėsim leisti dėl suprantamų priežasčių, bet paruošėm virtualią ekskursiją, netgi su dronais vidui filmavom, kad visus tos procesus bus galima ekrane pamatyti. Na, aišku, ir galutinį produktą bus galima paragauti jau, kad įsitikint, kad tikrai tai tiesa, ką mes ten rodom ir sakom. Pasižiūrėkime į Lietuvos žemėlapį ir taip atrodytų, kad Biržai tokia, ne, alaus miestas. O kaip Kaunas? Kaune esate įsikūrę, ar galima Kauną įvardyti kaip aludarių miestą? Anot profesoriaus Bumblausko, tai Wolfas Engelman yra ilgiausia Lietuvoje nepertraukiamai veikianti įmonė. Nuo 1853. Tai jeigu žiūrėt šitą liniją, tai tradicijos aludarystės, industrinės aludarystės, ko gero, ši čia yra. Iš esmės, na, kitos šalis, ar ne, šiltosios šalis, Italija, Ispanija, Prancūzija turi vyno tradicijas. Ar galim sakyti, kad alus Lietuvoje, na, turim tikrai gilias tradicijas ir tai yra, na, tas lietuviškas gėrimas? Tikrai galima taip sakyti ir taip yra iš tikrųjų. Už tai, kad vynogės, kaip žinia, kad ir auga Lietuvoje, bet vynas iš jų labai geras nesigauna. O alaus visi ingredientai užauga Lietuvoje. Galbūt šiek tiek su apiniai. Apiniai irgi užauga, bet galbūt ne visas rūšis naudot galima. Tai praktiškai turbūt 80-90% visų žaliavų aluje yra užauga Lietuvoje. Dėl suprantamų priežasčių keičiasi ir na, visa alkoholio rinka, dėl reklamos draudimo ar ne. Per pastaruosius metus labai padaugėjo įvairaus nealkoholinio alaus, o kaip patys klientai, kaip lietuviai priima tą ir išmoko gerti nealkoholinį alų? Išmoko ir aišku, čia du dalykai. Vienas žmonių noras aktyvesnį gyvenimą sportuoti, daugiau aktyvesnį gyvenimą vesti ir dėl to alkoholis automatiškai mažiau yra patrauklus. Tai čia vat, nealkoholinis alus yra svarbi dalis, plus kitas dalykas, kadangi reklamuojamas jisai yra, tai automatiškai irgi didėja. Tai čia vat, tokie iš dviejų pusių tas nealkoholinis alus auga. Nors vis tiek bendroj sumoje jisai sviruoja, ko gero, tarp kokių 3-10% visos rinkos. Tai dar pakankamai nedaug yra parduodama. O kalbant apie pačią gamybą, kaip gaminamas tas nealkoholinis alus ir kiek tai yra na, tas tikras alus? Aišku, kad jisai tikras. Ingredientai yra tie patys. Gamint tradiciškai yra du būdai. Vienas pagaminti alkoholinį ir išgarinti alkoholį. Kitas sustabdyti fermentaciją, kol dar neprisidarė alkoholio. Dabar neseniai prieš kokius 5 metus atsirado trečias būdas, tai išvestos yra mėlės, kurios tik tai valgo cukrų, bet alkoholio neišskiria. Tai net ir šitoks būdas yra įmanomas. Taip, kad, tai technologijų augimas ar ne ir čia yra? Taip, yra pakankamai inovatyvus, sakysim, tai būdas ir supaprastina ir gamyba šiek tiek. Ir nereikia galbūt tokių įrengimų didelių ir skonis jisai tampa daug artimesnis tam tradiciniam alui. Kągi, ir kauniečius, ir miestos svečius džiuginsit ne tik ar ne pačia aludarystės diena, bet ir koncertu ir susirinks toks žvaigždynas, sakyčiau, neblogas. Na taip, ko gero, karščiausia Lietuvos grupė šiuo metu The Roop ir G&G sindikatas ir Giovanni su Jessica Shai ir netgi Jurgis Brūzga. Taip kad, ko gero, surinkom. Pradėjom gan anksti, kadangi patys pasakėm, kad darysim šventę bet kokių orų ir bet kokių apribojimų, nes galvom apie tiesioginę transliaciją. Tai sutarėm su tais muzikantais pakankamai anksti metų pradžiai ir dėl to taip ir pavyko mūsų juos pritraukti. Ir kalbant apie apribojimus, ar dar bus kažkokie taikomi, na, ta pagrindinė informacija tiems, kas norės apsilankyti rytoj Kaune. Pagal reikalavimus šiuo metu egzistuojančius yra norint renginį dalyvauti, kad būtų neribojamas skaičius lankytojų ir maistas ir gėrimai, reikia galimybių paso. Tai galimybių paso reikės, jei norint įeiti, bet turim galimybę ir vietoj jį pasidaryti. Ten bus mobilus punktas, kur bus galima testą pasidaryti už tam tikrą mokestį ir irgi sudalyvauti.
Tai viskas labai paprasta, laikomės taisyklių ir džiaugiamės gražią dieną. Taip, taip. Kągi, ačiū Jums, Mariu, labai gražios šventės ryt, mėly žiūrovai, kas negirdėjo ar tik tik prisijungė, jau ryt Kaune vyks Aludarių diena ir koncertas su žinomais Lietuvos muzikantais ir tikrai kviečiame apsilankyti ten, o su mumis buvo Wolfas Engelman, generalinis direktorius, Marius Horbačiauskas, būtent šiuo ir pokalbė, mėly žiūrovai, ir baigėme Delfi ryto laidą. Ačiū, kad buvote kartu, gražios dienos, karštos gražios dienos, na, o mes su Jumis sveikinsim. Mes rytoj lygiai 9, likite su Delfi kanalu. DeLonghi. Išlaisvink kavos pupelių malonumą. Laidą pristato socialinė iniciatyva Nežvairuok. Nesinaudok telefonu vairuodamas. Projekto iniciatorius Delfi. Daugiau nežvairuok.lt.